Labas rytas, štai ir aš. Šiandien vėl darysim savaitės apžvalgą iš audyklos. Tai yra smagu ryte, sekmadienį, šiek tiek pasitreniruoti. Tai, ką matėt, tai yra realiai tiesiog lengvas pramogavimas, netreniruoti. Kad treniruotis reikia užsidėti amunicijos diržą, neperšamą liemenę, dėtuvių maišelį, nu, tarsi su visa amunicija stovėti ir treniruotis. Šiandien aš pramogavau. Jeigu norit pašaudyti arba susipažinti su ginklais, prašom skambint, galite per Contribi užsiregistruot, tai susimokėt, parašyt, kad sumokėt, atvažiuot ir čia pašaudyt. Kitą šeštadienį planuoju rimtą tokį pasišaudymą treniruotę daryti. Kam įdomu, kreipkitės. O dabar pradėsim savaitės apžvalgą ir kas vyksta šiandien dienai fronte. Šiandien kovo 10 diena, geras oras, savaitgalis, šaudykloje, lengva treniruotė, šiek tiek pramoginio pasišaudimo, kai matėt, taip šaudoma pramoginiam šaudime, tai jeigu treniruotė reiktų daryti šiek tiek kitaip, tai yra taip pat 746 diena, geras naujienos yra tai, kad vakar puikiai buvo apšaudyta Rusijos teritorija, apšaudyta gamykla dronais iš Ukrainos pusės, ką sunaikino žinių dar kol kas nėra, bet buvo paleista virš 42 dronų, apie 42-47, dabar tikslaus skaičiaus neatsakysiu, bet vis tiek yra neblogas skaičius, kurių didžioji dauguma pasiekė Rostovo sritį, ten, kur planuojama tvarkyti, kaip manoma, A-50 sugadintus lėktuvus. Kurių ir taip nėra daug. Du sunaikinti buvo Azovo jūroje, sakykime, vienas Azovo jūroje, kitas pakrantėje, o trečias buvo Minske apgadintas. Tai neaišku, kas su tuo trečio likimo likęs, kažkas aptiko Osinteriai susandėliuotus šešis A-50 aerodrome, bet jie yra be variklių. Matomai bus kanibalizuoti ir kas yra veikiančia, perkrauti į apgadintus A-50. Tai va, oro persvarą šiai dienai turi Ukraina, kai matom, tai labai puikiai matosi, kiek panaudojama kabų yra per savaitę. Buvo numesta Avdijivkoje 60 kažkas kabų per savaitę, tai nėra daug, kai buvo metama 600. Toliau, čia yra per dieną, aš galvoju, 600 buvo metama per savaitę, tai tikrai skirtumas yra, kur 460-40, skaičiuojant, nu 50, 350 praktiškai 40% realiai kažkur sumažėjo aktyvumas. Čia neskaičiau tiksliai, tai plius minus, kai sakau. Tai davė savo rezultatų, aišku, davė rezultatų prasiveržimams, kai matom ties Avdijivkos kryptimi, toliau geras naujienas iš Čekijos, vis dėlto rado pinigų nupirkti dronams, ne dronams, o artilerijai, 800 tūkstančių šaudmenų bus pristatyta į Ukrainą, aišku, didelis klausimas, kiek jų buvo trūkumas, galbūt ukrainiečiai turėjo ir atsargose, vienose kryptyse buvo tai, kad patys rusai verkė, kad pas juos artilerinis badas, ukrainiečiai šaudo su 5 minučių peršauką kas valandą, o iš tos pusės girdėjom tokią situaciją. Nu, tai čia yra sunku pasakyti. Aišku, generolas Tarnackis iš Zaporižės krypties pasakė, kad tai šiai dienai yra aktyviausia kryptis, labai stipriai paktyvėjo Zaporižės kryptie puolimas, nors realybėj, ką stebim, Osinterius, kaip sakant, iš Osinto platybių, ten kaip liko panašus aktyvumas, toks ir liko. Galbūt tik tai bandoma pasakyti, kad nu, yra didesnis negu dabar, kad kitur sumažėjo, čia šiek tiek padaugėjo. Bet nu, yra kaip yra. Tai šitoje vietoje galiu pasakyti dėkui savo kanalo remėjams, kurie spaudžiat like, kurie remiat, kurie prenumeruojat kanalą. Sorry, kai sakau, kol kas išeinu į savaitę vieną kartą, nes tikrai yra darbų daug, nespėjau, nes kadangi vienas ir ruošiuosi tą, ką dabar darau, apžvalgoms, kiekvieną dieną tikrai neišeina, grįšim galbūt prie 2-3 laidelių, bet reik palaukti, kai pasileis šaudyklą ir šiek tiek susitvarkysiu su kelionėm į Ukrainą, nes dabar laiko tikrai neturiu. Peržiūriu visą informaciją, kas kiekvieną dieną kas yra, bet jau neužtenka laiko prisėsti prie kameros ir padaryti įrašą. Tai labai atsiprašau, gyventi reikia iš kažko, tai kanalas tikrai neišlaiko manęs, kad galėčiau gyventi, reikia užsidirbti, tai tą ir darau. Tai trumpai tiek, galbūt pradedam nuo savaitės apžvalgos, šiek tiek ir pasirašęs esu. Kaip ir niekas nepasikeitė, aktyviausios kryptis išlieka Donetskas, Zaporižė, Chersonas, kaip ir minėjau.
Aišku, didžiausias kovas vyksta į šiaurę nuo Avdyvkos. Donecko kryptimi rusai bando pulti Novo Mihailovką. Ukrainos pajėgos kontratakuoja iš Pabėdos krypties. Prie Georgivkos rusai bando peiti vandens rezervuarą. Įsitvirtinusios Ukrainos pajėgos vakarinio Orlyvkos gyvenvietės pakraštyje aktyviai apšaudo rusų karius iš tolimo nuotolio ginklų. Didžiuliai nuostoliai Donecko kryptimi tapo geriausi antireklamą Rusijos kariams. Nu, nieko nepadarysi. Skubiai apmokyti ir prastai aprūpinti mobilizuoti, iš esmės varomi iš žudinės, taikant gyvų bandų atako taktiką, tai bangų atsiprašau, tai yra mėsos šturmai. Kaip jau pasakysim, tikrai negražiai skamba, bet taip yra, jie kol kas yra mėsa. Bachmuto kryptimi aktyvas kovas vyksta Klišivkos, Bogdanovkos rajone, rusai ruošiasi pulti iš rytų į pietryčių krypties. Šiame fronto ruožė Ukrainos pajėgos visiškai sulaiko priešo pulimą. Į Bogdanovkos kryptį buvo permesta dvi brigados, 98 ir 11 rusų brigada. Charkovo ir Lugansko kryptimis operatyvinė padėtis iš esmės nepasikeitė, kovas prie Kupiansko šiek tiek suintensyvėjo, tačiau jos tebėra vietinės reikšmės. Lugansko kryptimi rusai bandė šturmuoti Jampolivka ir Ternivka. Chersono kryptinikovas vyksta ties Krinkijai. Ši gyvenvietė virto griuvėsių krūvą ir šiuo metu jos išlaikymas Ukrainos pajėgoms yra daugiau įvaizdžio momentas. Rusai sutelkė didžiulį kiekį ginklų, kai remia Chersono srities krantę, tačiau nepaisant to, Ukrainos pajėgos išlaiko savo sukurtą priešakinį placdarmą. Taip pat rusams yra duotas įsakymas nenaudoti technikos šturmams, naudojama gyvoji jėga. Kovo 5 dieną Kerčėje nuskendo Rusijos patrulinis laivas Sergejus Skotov. Magūra V5 jūrinių bepiločių smūgių pasiekoje Rusijos projektas 22160 laivas Sergejus Skotovas patyrė laivagalio dešinio ir kairio borto pažeidimus. Ugnies smūgis įvyko Ukrainos teritoriniuose vandenyse netoli Kerčės sąsirio, sakoma GUR pareiškime. Sergejus Skotovas buvo pritaikytas paleisti sparnuotąsias raketas Kalibr, todėl jos sunaikinimas sumažins raketų raketų atakų intensyvumą. Kita vertus, gynybos ministerija GUR išbandė veiksmingą taktiką naikinti Rusijos laivus, o Rusija negali nieko atsakyti dėl tokios taktikos. Rusijos juodosios laivynas tapo neįgalus. Be to, tai iliustruoja technologinį Rusijos kariuomenės išsiekimą, kur netekosi deficitinių laivų ir lėktuvų, praras gebėjimą vykdyti plataus masto kovinės operacijas. Nuo kovo 8 dienos Rusija į jūrą, juodojus jūros akvatoriją, neleidžia išplaukti nei vienam kariniam laivui, įskyrus saugomą būtent Krymo tiltą. Santraukui galima apibūdinti taip. Avdijevkos ir kelių aplinkinių kaimų žemimas buvo didžiausias Rusijos kariuomenės pasiekimas ir kanibalo dovana Putinui, kuris išžudė 10 000 Rusijos karių, kad užimtų kelias sugriautas gyvenvietės. Praėjusios avantiūros nesėkmė, o kartu ir tai, kad neįmanoma jos užbaigti neprarandant veido, todėl Rusija ruošiasi tęsti karą šliaužiančią teritorinę ekspansiją Avdijevkos kryptimi. Tai, kas ir išlieka iki šioliai, aišku, ten palaidoti 16 000 karių, jau tai ir tvirtina patys Rusijos osintiriai, vienas netgi praeitą savaitę nusižudė, kaip ir minėjau, daugiau tokių bus visai neblogai. Kita vertus, Čekijos iniciatyva įsigyta šaudmenų Ukrainai, vos ne pirmas viltingas signalas rodantis, kad Europa pradeda suvokti, kas vyksta. Jei Putinas nebus sustabdytas Ukraina, Ukrainas laukia žlugimas ir atvirkščiai, jei Rusija bus strategiškai veikta, Europai kelis dešimtmečius pavojus negresia. Šiuo atžvilgiu Putinas nepripažįsta pusiaukelės. Jis supranta tik jėgos kalbą ir yra pasirengęs tęsti karą lygiai tiek, kiek jam bus leista. Tai vat šioje vietoje norėčiau šiek tiek įsiterpti prie to pasakyti, kad mūsų parama nesvarbu, kokia valstybės Europos asmeninė parama fondams, tai, ką daro visi, yra labai reikalinga. Nepamirškim, nesvarbu, koks fondas, kai sakau, man galite padėti, nepadėti, čia nuvešiu daugiau, gerai jau bus, nuvešiu mažiau, nuo to blogiau nebus, vis tiek tai darom vardant taikos, kiekvienas fondas prisideda savaip ir reikia juos remti.
Aišku, valstybės parama irgi reikalinga, kai matom, valstybės jau bando susivienyti, Europos Sąjungos valstybės, kad šitą karą stabdyti Ukrainą. Tai jau parodė ir Prancūzija, dabar betrūksta tik tai ryštingų veiksmų iš Vokietijos, tai yra Šolco, kad duotų Taurusas, aišku, jie visko neįspręsta, nėra panacėja, bet jau pagelbės toliau šaudėse raketose. Tai va, einam toliau prie mūsų žemėlapio. Tai yra, atsidarau Sinkyvką, ką pasiekė per pusę metų, galima sakyti, galbūt daugiau, šiek tiek mažiau, bet realiai labai nedidelį gabaliuką, ką atplėšė rašistai, tai atplėšė daugiau, nieko jie nepasiekė būtent Avdijivkos kryptyje. Tai vat šitas vat nedidelis pleištas nepasideda kažkodėl tai. Tai va, šitas nedidelis pleištas yra atkovotas rašisto. O paukota ten yra daug. Daug sudeginta technikos, daug gyvosios jėgos padėta, rezultatas tokį, kokį matom. Tai čia yra nedidelis pleištas padarytas iš Liman Peršai link Sinkyvkos. Šiam momentu čia kovos yra vietinės reikšmės, didelio intensyvumo nepasižymė. Toliau mes turime Tabaivką, tai yra Svatovos kryptį. Ir Lenka, čianai rašistai praeitą savaitę šiek tiek prarado teritorijas, čia buvo atkovota šitoj vietoj, netgi buvo įvažiavę tankai į Tabaivką, ukrainiečių čia puikiai pasidarbavo ir atsitraukė, matomai neišvystė tos pergalės, kokios norėjo, bet nuostolių padarė ir tai yra gerai. Reiškia, laiko klausimas, manau, kad kada vėl tai padarys arba kur toliau pajudės. Čia rašistai lygiai taip pat inicijavo jau prarado, perėjo į gynybinės pozicijas, tai čia žiūrėsim, kuo visa tai baigsis. Aš, kai sakau, esu optimistas, vis dėlto palaikau tai, kad ukrainiečiai turėtų atsiimti va šitą kelio dalį, iki kelio išeiti, tik tai laiko klausimas kada. Pasižiūrėsim. Toliau einam piečiau, tai yra Limano kryptis, Kreminos tiksliau kryptis, tai rašistai nepakeitė savo planų, didžiausius tikslus išstatė užimti Terni, Jampolivka, Torskė. Išėjti šitą liniją prie vandens telkinių ir joje laikyti gynybą su tikslu pereiti į kontrpuolimą Limano, Jampil ir aišku, jų tikslas yra Siversk. Čia yra išdėstyta ukrainiečių artilerija, tai yra gera aukštuma, iš kurios galima kontroliuoti, matyti didžiąją daugumą teritorijos. Tai kaip ir matom, aišku, toliau būtų Rozdilivka kažkur į šitą liniją išeiti. Tokį vat kampą, manau, kad jie užsibrėžė arba atkirsti kažkur tai vat, tokioje vietoje. Aišku, čia greičiausiai būtų kažkas panašiai, aišku, jie dabar bandys daryti tokiam mažom prieigos grupeliam, kaip aš sakau. Tai yra pirmas dalykas išeiti Terni, Jampolivka, Torskė, toliau Jampil ir Liman. Be abejo, nepaliekant ramybėj Siversko. Siverska, aišku, greičiausiai turės vykdyti Bilohirovkos kompaniją ir Spirnės kompaniją. Čia yra tikslas iš abiejų pusių išeit ant Siversko. Bent jau logiškiausia būtų žiūrinti žemėlapį, jeigu mes turime šitoj liniją, vat, aktyvuota šitą liniją, tai yra dabar vyksta didelės kovos būtent Bilohirovkoje, kur vėlgi pusę metų niekas nepasikeitė, skyrus taktinę situaciją, vieni paima vienus apkasus, kiti kitus, bei Spirniai. Spirniai dešinysis flangas buvo sušlubavęs, bet šiam momentu jis yra taip ir sustabdytas. Ir aišku, išeiti į Siverską. O tai va šitos grupiruotės greičiausia būtų tokia užduotis. Toliau judam. Bachmuto kryptis, jau dabar jungčiau kartu Kliščijevką, Ivanovskė ir Bogdanivką. Didžiausias kovas, aišku, vyksta šiai dienai ties Ivanovskė, dešiniajam flange. Tikslas yra išeiti gyvybės keliu link Chasiv-Yar, bet čia kelias labai gerai puikiai apšaudomas yra nuo Chasiv-Yar. Tai vat tokia kryptis išlieka. Čia Chasiv-Yar buvo aktyvuotos dvi brigados papildomai įmestos, 98 ir 11 desantinė. Kai matom, rašistai meta gan paigius dalinius, nėra taip, kad mestų tik tai mobikus arba zetkes. Meta jau
desantą, aišku, tas desantas yra greitai paruoštas, iš mobilizuotojų, šiek tiek parengtas ir metamas kaip mėsa. Aišku, prasiveržė Ivanovskas kryptim, Bagdanivka yra pristabdyta, Chromovė kryptis taip pat kol kas pristabdyta, bet didžiausias pajėgumas metamas Ivanovskas, kad eiti keliu. To tokį padaryti vėlgi apglėbimą, paskui pajudėti per Bagdanivkę ir priversti atsitraukti nuo šitos linijos ukrainiečius už Česif Jaro. Kol kas šia didelio proveržio nėra, tai yra taktinės situacijos pasikeitimas. Toliau aktualus taškas lieka Klišievka, tai ją bando apeiti iš abiejų pusių palei vandens telkinį, užtvanką ir eiti aukštumą, 219 aukštis, kur yra. Bet kol kas šia nėra didelio proveržio, ukrainiečiai puikiai laikosi, ir atmušinėjo ne vieną ataką, taip pat puikiai degina rašistinę techniką, taip pat kaip ir Ivanovskė kryptyje, puikiai naikina ir nesuka galvos. Aišku, suka galvą, nes taip pat ir ukrainiečiai žūsta, nėra taip lengva čia laikytis. Toliau mes turime Avdijivkos kryptį, tai yra didžiausios kovos vyksta vis dėlto Stepovoje kryptyje, kur yra tikslas išeiti į Komišivką, į šitą kryptį. Toliau Tonečinėje, čia vyksta didžiausios kovos, postepovojas galima taip pasakyti, bei, kaip ir minėjau, Pervomajas, kažkur atakuoja, bando ukrainiečiai kontratakuoti, bet kol kas šie kovos yra įstrigusios. Jeigu kryptis nuo Nevelskė, čia yra didžiausia grupuotė ir juda nuo Piski Pervomajask. Karlyvka. Karlyvka tai yra vienas iš taškų, kur reikėtų įsitvirtinti. Šią dieną čia šito vandens telkinio nėra, jis yra susprogdintas ir nuleistas, užtvanka nuleista. Kol kas situacija tokia nei gera, nei bloga. Sakykime, rusai čia prarado savo iniciatyvą, meta didelės pajėgas, bet rezultato neparodo. Jiems pasisekė dėl to, kad griuvo, galima sakyti, garnizonas arba dalinys, kuris saugojo, buvo atsakingas už kokso chemijos gamyklą. Dešinysis flangas neatlaikė, krytus tam, dėl to buvo priversti atsitraukinėti. Aišku, gaila, bet šiam momentui matom, kad tai nėra didelė tragedija, tiesiog persigrupavo, ukrainiečiai užėmė naujas pozicijas. Apie tas pozicijas kalbama tai, kad jos buvo įrengtos, bet osintas ir atgarsiai rodo, kad atvirkščiai praktiškai kaunasi dieną, naktį kasa apkasus, nu, tai yra karas, gaila vyrukų, tikrai dėmas kai didvyriai, tai ką jie daro. Taip, toliau judam link Marinkos, tai čianai situacija išlieka vėlgi ta pati stabili, kryptis aiškios, pirmas dalykas kryptis yra Krasnogorivka, judama iš čia, Georgivka ir Pobėda. Aišku, Novo Mihailovkoj stovi 79, jeigu neklystu, desantinė brigada, čia puikiai sunaikino vėl eilinį kartą koloną tankai su šarbuočiais, 8 ar 9 vienetai kažkas buvo padėta šitoje vietoje, tikrai gerai pasidarbavo. Aišku, jie norėtų tą Novo Mihailovką užimti, čia buvo pasakyta, kad ir ukrainiečiai buvo jie išvadavę, dabar, čia buvo Novo Mihailovko iš tikrųjų užkabinta rusiška vėliava, jeigu neklysto. Tai yra feikas, kol kas jinai nėra nei daugiau pilkojo zonui. Tai jo tokia situacija. Vuhledaras išlieka, situacija Vuhledaro kryptyje nepakytusi. Toliau Staromajorskė kryptis stabili, tai yra vietiniai mūšiai, prijūtnoje biškį suaktyvėjo kovos, bet kažko daugiau čia nėra ypatingo, į ką galima atkreipdėmėsi. Aišku, rašistai suaktyvėjo būtent linijoje Novo Prokopivka, Rabotinė Novo Prokopivka ir Verbovoja. Jie vis dėlto bando iš čia daryti kaktomušą, judėti link kelio ir tokiu būdu atkovoti šitą kvadratą, pleištą, kaip sakant, išvalyt. Bet čia kol kas situacija yra nepakytusi, viskas rodo, kad yra stabilu, ukrainiečiai laikosi, matomai per visą vasarą puikiai įrengė savo pozicijas, aišku, perkasė pozicijas, perdarė tas, kas buvo rašistų įrengta, dabar pritaikė savo, tai rodo, kiek jie gali gintis. Kaip jie gynasi ir kad tai nėra lengvai išmušama pozicija. Toliau mes judam link pietų. Pietuose trumpa situacija tokia, kad išlieka aktyvus veiksmai Krinkuose. Čia rašistai gavo įsakymą nejudėti su technika, tik tai pėšėmis ir gyvos mėsos šturmais atakuoti Krinkus.
buvo į tą pusę permesta papildomai desantinė divizija, ne brigada, o divizija, tai sudokia divizija yra mažiausiai 3 brigados, kad pasiektų rezultatą, bet kol kas Krinky yra nepajudinamas fort postas, taip, vyrams sunku, niekas nesako, kad ten yra lengva, mes žinom, kad ten daug žūsta žmonių, sužeistų yra daug, bet jie laiko tą forpostą kairiajame krante. Taip pat puikiai laiko forpostą ties Oleški miestelio ir po biškį, kiek įmanoma, plečia savo plazdarmą. Čia mes šito dalyko nematom, bet tas plazdarmas, reiškia, eina žvalgybinės grupės į gilumą, salose puikiai dirba, neleidžia rašystams ilsėtis ir normaliai judėti. Tai tokia situacija fronto linijoje, aišku, vėl buvo apšaudyta civilinė infrastruktūra, 18 apšaudytų gyvenviečių vien tik tai Charkovo kryptyje, tai yra Charkovo pasienio zonoje, tai iš minosvaidžių buvo apšaudyta, todėl šiai dienai iš Pafrontės zonos priverstinai evakuojami vaikai, kad neįvyktų tai, kas buvo, kad civiliai gyventojai papuolai vėl į prieš okupaciją, jeigu kažkas pasikeis. Ukrainiečiai tikrai ruošiasi. Ir kad ruošiasi, akivaizdžiai matosi būtent įrenginėjamos naujos pozicijos, stiprinamos pozicijos, ruošimasi gynybai, kai dabar juokavimą perinam į kastuvų karą. Nieko nepadarysi, teks kastis ir ruoštis silpinti priešą gynybinėse pozicijose. Tai tiek mes turim šiai dienai informacijos apie frontą, kas įvyko, pabandžiau trumpai apžiūrėti, galbūt ilpsiu į kokį 25 minutės iš 40, tai bus idealu. Dėkui, dar kartą noriu padėkoti visiems, kas stebit kanalą, pabandysiu padaryti dar vieną trumpą reportažą ateinantį trečiadienį. Reikia grįžti prie 2 reportažų per savaitę, matau, kad situacija labai greitai keičiasi, per vieną apžvalgą sunku viską nupasakot, bet matom, kad ukrainiečiai laikos, bendra situacija galima vertinti tokia, kad ukrainiečiai laikosi, šaudmenų badas nepadarė tokios didelės žalos, kokie tikėjosi rašystai, Trumpo ateimas neaišku, kurią pusę pakeis, bet Europa vien tik tai rodo, kad vienijasi ir ruošiasi tikrai padėti Ukrainai, man tai patinka ir viskas, kitą savaitę galiai vėl išvykstų į Ukrainą, savaitį kokiam 2 greičiausiai savaitėm iki Velykų, tada vėl Lietuvoje, vėl vykstam į Ukrainą. Tai tiek, dėkui dar kartą, kad remiat kanalą, spaudžiat like, prenumeruojat, remiat per Contribee, visus kviečiu į šaudyklą, kitą savaitgalį ruošiuosi daryti treniruotę, jeigu norit, prisijunkit pistoletinę, galima tik su pistoletais padaryti treniruotę, toliau pramoginis pašalinimas, tai yra supažinimas su ginklais, ta prasme, galima daug ką padaryti. Variantų yra. Dėkui jums visiems, kas stebit kanalą ir iki sekančio.